tai klausyk, galim pradėti galbūt, ane? Mhm. Telefonai. Nu, klausyk, labas, Veronika, dar kartelį tau. Labas. Žinok, tikrai labai noriu padėkoti, kad atvykai visiems žmonėms, labai taip išdidžiai noriu padėkoti, nes vis tiek, kaip sakau, nesu Rolanda su nepatogiais klausimais, kur žinai būtų auditorija didelė, tai man didžiulis nebuvau įvertinimas. Nebuvau pas Rolanda. Norėtum nuvaryti, jeigu... kad ir jis Rolandas, bet ne. Tai labai ačiū, kad atvykai pas mane. Ir žinai, aš labai norėjau tave pakalbinti, bet dar labiau norėjau išgirsti apie tave mano auditoriją, nes iš tikrųjų paklausiu, ką norėtumėt pamatyti, apie ką daugiau sužinoti. Tai iš tikrųjų ne vienas žmogus parašė Veronika Motvydienė ir aš taip galvoju, bet vis tiek tavo kažkokia yra sėkmės, ko gero paslaptis. Kaip tu sugebi išlikti tokia moteris su paslaptimi, nepaisant to, kad esi žinoma visoje Lietuvoje. Tai, pavyzdžiui, kalbant apie interviu, ar tu labai atsirenki, pas ką tu norėt kalbėti, kiek tau yra svarbu save pateikti viešumoje va taip? Atsirenku iš tikrųjų, man galbūt ėjimas į viešumą ir dalinimas, nežinau, interviu ar apie save kažkoks pasakojimas nėra, nepasakysiu, kad nėra svarbu, bet labai ne prioritetas apskritai mano gyvenime, mano rutinoje ir tai, kad aš kažkur tai nueinu, tai būna arba labai sėkmingo taimingo dažniausiai klausimas, kur galvoji, gal jau labai, labai seniai, nu, atsisakinėjai visko, atsisakai, ne, ne, ten neini kažkur, tai ir galvoji, nu, gerai, tai faktiškai toks sėkmės faktorius, nu, nes tikrai nėra tiesiog prioritetas ar kažkoks tai dalykas, kurį aš labai mėgčiau, norėčiau daryti, matyčiau, kad man tai yra labai reikalinga arba kažkokia strategija, arba turėčiau kažkokį labai poreikį išsišnekėti ar kažkam papasakoti, pamokyti. Jo, tai man labai pasisekė iš tikrųjų, kad tu... ne, tai tau pasisekė, bet tiesiog viskas sutapo. Nerealu, aš šiaip galvau, nuo ko reikėtų pradėti pokalbį ir galbūt atrodys tau labai nepopuliaru, bet aš galvau, kad truputėlį norėčiau palikti dabar tavo kasdienybę, kuo tu gyveni ir grįžti tavo praeitį. Nes man labai yra įdomi būtent tavo buvusi profesija, kaip šokernė, tu šokai didžiosiose scenose. Taip. Ir aš taip galvau, ar tu galėtum, Veronika, daugiau papasakot, at, pavyzdžiui, kaip atrodo šokėjo darbas Lietuvoje. Na, pavyzdžiui, jeigu, tarkim, tu būtum norėjus toliau tęsti savo karjerą šokėjos, kiek laiko būtum galėjęs tai daryti? Kada ateina ta pensija? Ir, pavyzdžiui, ką būtum turėjęs daryti, jeigu norėtum suderinti šokėjas darbą kartu su šeimos gyvenimu? Galivot praplėsti, kokios yra sąlygos šokėjai Lietuvoje, net su didžiuliais atlikėjais koncertuojant? Jo, iš tikrųjų, didelė dalis mano gyvenimo buvo skirta šokiai ir buvo, kaip sakau, pasiektas pikas, buvo didžiausi projektai, didžiausi atlikėjai, ta prasme, geriausia mes buvom šokėjų komanda ir panašiai, kiek reikia skirti laiko, daug reikia labai skirti laiko, tai yra labai nepatogi profesija, aš manau, kad Lietuvoje gal dėl rinkos ir šiaip dėl ekonomikos arba dėl kultūros, jinai yra žiauriai nepakankamai vertinama, nes tai yra labai didelis darbas, bet visą laiką tie šokėjai yra toksai trečia eilis, ketvirta eilis kažkoks, tai ir poreikis, ir įvertinimas, ir vertinimas apskritai kaip profesijos ir kaip žmonių, ir aišku, yra dvi pusės, gal patys šokėjai save nuvertina ir nemoka vieningai ir tolygiai auginti savo vertę rinkoje. Nes visą laiką atsiranda tie, kurie, ai, nu, čia geriau šokt, negu negaut ir panašiai. Ir tas labai, labai nusimuša. Tai gal aš tikiuosi, kada nors kažkaip tai susivienis tą bendruomenę ir užsiaugins savo vertę. Nes iš tikrųjų yra reikalingas dalykas. Daug kur matom, daug kur jie yra ir panašiai. O dėl laiko, kiek skirt laiko? Daug, nes dažniausiai... Šokėjai dar ir dirba papildomus darbus, arba tas pačias savo repeticijas turi ir laiko repetuoti projektams, tai būna naktį. Nežinau, kiek aš atsimenu, mes repetavom ir kas dabar irgi vyksta, lygiai taip pat nu, vat, šokėjų komanda, kuri arenai šoko, tai yra, nu, tai repeticijos prasideda nuo 10 vakaro ir tęsiasi iki nakties, tai nu, baisus darbas. Tai prasme, jeigu tu nori normaliai gyventi, ne, ten normaliai... daug ką, nežinau, namuotis, būta, kažką panašiai. Nemanau, kad tai yra labai įmanoma iš... Nu, tai prasme, tu turi labai draskytis, tai yra plus fizinis darbas, kuris yra labai sunkus. Ir ar tau lieka laiko apskritai gyventi, tai čia irgi klausimas labai didelis, dirbant tokį darbą. Tad, kad aš irgi kiek atsimenu, aš iš tikrųjų dar grįžtant, jeigu labai į mano praeitį, tai nuo vaikystės ir paraleliai aš kovų menus ir sportavau ir dirbau tenais.
Labai labai, dar ilgiau negu šokau šiaip iš tikrųjų, bet tiesiog kadangi tai nėra, nu, taip populiaru, arba aš nebuvau dar tada ant tiek žinomas žmogus, aš per šokius labiau išpopuliarėjau. Tai aš dirbdavau kovų menuose, tada turėjau savo šokių studiją, mes turėjom, ne aš viena, su partneriais dar dviem, tada tu turi šokių studiją, tu vedi treniruotės ir tada tu ruošiesi projektams ir tada savaitgaliais tu turi tuos projektus, filmavimus, koncertus ir taip toliau. Tai jo, aš, nu, uždirbiu pinigų, nebe papildomą darbą, kurį turi, bet vat man ar turi laiko gyventi papildomai, tai, nu, nelabai. Kad nelabai, ta prasme, aišku, fainai. Tokiam, tam, iki tam tikro amžiaus tai yra iš tikrųjų, nes tas šokimas tai ir yra gyvenimas, ar ne? Iš kitos pusės atrodo. Tu su draugais, su kolektyvu varai, repetuoji, ten, nežinau, po to kažkur tai pabūni, kartais išeini, tie patys renginiai, jie turi savo ten kažkokius afterius ar dar kažką, tai, bet tai, nu, labai limituotas laikas. Ir tai ir atsibosta iš vienos pusės, o iš kitos pusės, kada jau susimastai apie kažką rimčiau ir daugiau, tai labai kvestionuoja. Labai fainai, kas lieka tame ilgai. Va, tu klausi apie, kada tas baigėsi amžius. Tiesiog aš manau, kad su amžium yra pavyzdžių, kas yra vyresnis ir treniruoja, ta prasme, ir šokių trenerių labai daug jau yra tikrai ne, ir ne paauglių, ir kuriems virš 30. Bet tu arba tada turi tikriausiai savo studiją, savo verslą bandai kažkaip tai versliau į tai pasižiūrėti, arba nežinau, ką dar. Bet realiai, jeigu tu nori, tarkim, kurti šeimą, ar ne, tarkim, yra tokių minčių, tai karjerą kaip reik pabaigti, nesuderint tokius dalykus, kur dirbti naktį, auginti vaikus dieną, tai yra neįmanomi dalykai. Aš manau, kad viskas yra įmanoma, čia irgi mes grįžkim, čia nebūtinai šokim, mes grįžkim prie to, irgi, tarpsia, negrįžkim, čia grįžkim, tiesiog aš labai dažnai kvestionuoju, kas kaip mėgsta vaikus auginti, kas juos mėgsta pasigimdyti ir pasidėti, o kas mėgsta juos auginti, tai čia irgi skonio reikalas. Tai įmanoma yra viskas, bet ar įmanoma iš to uždirbti ir gerai gyventi, nemanau iš tikrųjų. Okay. Nemanau. Šiaip labai norėčiau su tavim pakalbėti apie tas roles gyvenime, nes esi tiek mama, esi tiek žmona, esi tiek darbuotoja, tiek dukra, draugė, yra labai daug rolių. Mm-hmm. O kas va tau yra iš tikrųjų va svarbiausia? Ką pirmiausia dėtum, kad va jeigu reikėtų sakyti pasilikti, va kas yra svarbiausia, kam daugiausiai skiri savo energijos, kas tai būtų? Dabar aš daugiausiai, gal vat ne šiuo momentu, bet iki šiol, iki šių metų, aš daugiausiai motinystėj skyriau dėmesio. Nes man buvo mano labai tokia, kadangi aš labai daug skyriau dėmesio prieš tai, tiem patiem šokiam, karjerai ir savirealizacijai, tai kai atsirado vaikas, man reikėjo taip labai persilaužti ir aš negalėjau, psichologiškai negalėjau sauliaisti, bet aš nesu tas žmogus, kuris gali pasigimdyti vaikus ir duoti kam nors juos paauginti. Nu, ar tai pusę kojos tą daryti. Mano ambicija šitoj vietoj buvo daug didesnė, aš šitai pasižiūrėjau, kaip į karjerą. Aišku, ir galimybės man tą leidžia. Aš sakau, nei kiek nesmerkiu žmonių, kurie tiesiog neturi galimybės. Aš turiu galimybę auginti savo vaikus, būti su jais ir kokybišką labai laiką, dėmesį skirti, strateguoti ir nežinau, vat šitoj vietoj motinystė buvo. O klausyko, pavyzdžiui, kai gimė tavo pirmagimė dėlė, ne, vat, kaip tave pakeitė kaip moterį, nežinau, kaip asmenybė, nes pastebėjau, kad yra tokie du galbūt žmonių moterų tipai. Vienom ištinka pagimdyvinė depresija ir žmonės nu, tiesiog vat, puolai tokius sunkius dalykus, reikia pagalbos, o kitom toks jausmas, kad kaip tik išdyksta tokie sparnai, sakyčiau, motivacija veikti, daryti, augintos vaikus. Kaip buvo tau? Nu, tai vat pas mane buvo tas toksai momentas apmąstyti, nes negali pasakyti, kad tu, nemanau, kad nei vienas žmogus ten nėra pasiruošęs 1000% prieš iš tikrųjų susilaukiant vaikų, jau pas mane irgi buvo vienas, jau kaip aš čia viską darysiu, va čia truputėlį, gal ten po to kažkur tai lėksiu, čia gal tos šokius pavyks kažkaip daugiau mažiau suderinti ir panašiai gimė vaikas, tu sustoji ir tada galvoji, įmanoma yra suderinti ir vieną ir kitą, bet tada tu labai skirtingus kelius turi pasirinkti, jeigu tu nori viską derinti ir bėgti, tu vienaip pasirenki, vienokį gyvenimo būdą, jeigu tu pasižiūri į tą vaiką ir atrandi savyje kažkokį tai tokį nusiteikimą, nežinau, nusakau, tą patį norą, ambiciją savo talentą realizuoti ten,
Tai tada tai atsitinka tas kitas gyvenimo kelias. Tai aš irgi atsisėdau, labai gerai su savim pabuvau, pagalvojau, pajaučiau ir nusprendžiau, kad jo, ta prasme, kad vaikai yra tas dalykas, kur tu gali visus savo talentus, skilsus, savirealizaciją investuoti, dėti, matyti realų rezultatą. Ir išsibandyti šitoj srityje save. Blava, žinai, kad dabar pagalvoju, dažnai būna, kad vat, yra tokie labai talentingi vaikai, ypatingai tu labai daug Adelės keli, ar ne, kaip jūs kartu šokat, ir taip iš šono atrodo, nu va, tai tiesiog gimė tokio šeimo, ar tiesiog nu, jai pasisekė, bet mes nematom iš šono to, kaip pasakysiu, tiesiog darbo didžiulio, kad pastovi tu vaikus turi auklėti, tiek ką, tiek Adelė, tu vežiot panašiai. Kaip atrodo ta motinystė pilna koja? Pilna koja, kaip jinai atrodo, tai tu labai negaili savęs, labai gerai supranti, kad tai kiek tu savęs ir savo laiko, ypatingai pirmi, antri metai investuosi į tą vaiką, kur atrodo, kad jis vis čia guli, ko jam čia, žinai, reikia, į tą psichologinę jų sveikatą, tiek tu gausi po to feedbacko atgal, todėl kad tie vaikai, nu, nėra, kad tu juos galėsi po to kažkur priduoti, jeigu nepatiks. Reikės su jais šiek tiek daugiau laiko gyvenime praleisti. Ir kuo tu mažiau turėsi su jais ryšio, kuo mažiau sugebėsi susišnekėti, tuo tie žmonės, o jie yra tiesiog žmonės, atskiri individui nuo mūsų, tuo tu daugiau turėsi po to vargo, problemų ir... Nu, tu savo užsiauginsi neaišku ką tokio šalia, kur norėsi iš kitos pusės po to, tu norėsi tos paramos, to supratimo, to ryšio, žinai, nes tai yra vis tiek, nu, artimi žmonės, tai yra tavo šeima, bet tu jo neturėsi ir negausi. Kiti tave po to vadina paauglystė, charakteris, nu, vat kaip tu sakai, oi, tai tau fainai, kad toks charakteris pas tavo vaiką. Nu, kaip ir man fainai, kad aš šiaip kuda, žinai. Nu, tai darykit, aš galiu papasakot, ką, žinai, kad būtų ir jums fainai, bet tai yra viskas yra darbas, nieks nekrenta iš dangaus ir nieks nėra tiesiog faina. Tai mano, sakau, aš turėjau labai aiškę ir tą psichologinę strategiją ir panašiai ir aš matau ir dabar, kad tie vaikai, ta prasme, nu, čia gal, sakau, gal Lietuvoje irgi yra toks mentalitetas, oi, tik nesigirk, nes, žinai, padaužyk tris kartus per medį, nes bus blogai. Tai pasigirsiu, nu, fain, visur, kur nenueini, visi, ta prasme, nuo fotosesijų iki bet kokių svečių ir panašiai yra žiauriai kultūringi, žiauriai išauklėti, labai kantrus, labai empatiški ir tuo pat metu jie nėra robotukai, kur ten pasodinsi ir sėdės tau 2 valandas ir galvos, gal tam vaikui kažkas negerai. Jie yra labai charizmatiški, aktyvus, turi savo charakterį, tai, bet tai yra labai didelio darbo rezultatas, labai. Labai didelio darbo, ne? O, pavyzdžiui, kai gimė vaikai, nežinau, tu turėjai kažkaip su Donatu kartu tokią viziją, kaip norėtume auginti ir panašiai. Nes dabar aš pažiūrėjau, kad aš nesu mama, bet tų visokių auklėjimo stovyklų yra va tiek ir tiek. Tai prasme, kaip atsirinkti, ar, nežinau, iš šeimos galbūt kažką, va, aš turėjau ir turiu labai daug draugų, kurie yra vyresni už mane, kurie yra iš kurių vaikai jau yra gerokai paaugę. Aš vat, čia labiau ta kovų menų aplinka. Aš mačiau, kaip augina vaikus, kuriuos grūdina, daro ten baby jogas. Nu, tokius labai, labai ekstrim sveiką gyvenimo būdą. Ar ne? Tikrai fiziškai, psichologiškai tie vaikai labai, labai stiprus ir panašiai. Pati esu, nu, užaugusi tam tikro, tokioj aplinkoj, kur tu visą laiką, aš nežinau, nuo 6-9 metų, tu visą laiką dirbi su savo protu, su savo pasaulėžiūra, ta prasme, labai su savi analizė stipriai, bet čia irgi viskas vat, iš tos filosofijos, iš kovų menų, iš sporto treniruočių, su savo kūnu lygiai taip pat labai daug nuo vaikystės. Tai gal vat ta mano patirtis man asmeniškai ir davė to tokio pagrindo ir pajautimo, kaip tu turi auginti vaikus, kur tu turi irgi juos spausti, kur nespausti visiškai. Aš, pavyzdžiui, irgi turiu, sau turiu tokią programą, aš tikrai į juos investuoju savęs daug, bet aš neturiu jokio expectationo. Adelė dažnai, pavyzdžiui, manęs klausia, o tu norėtum, o kas tu norėtum, kad aš būčiau? O tu norėtum ten, kad aš būčiau tas ir tas? Sakau, mažytė, tu tik būk laiminga, sakau. Man, nu, visiškai jokio skirtumo, sakau, kas tu būsi, kaip tu būsi, svarbiausia, kad tu norėtum,
Ir būk, sakau, nori važiuoti į Balį, auginu bananus, prašom. Tikrai, ta prasme, aš nededu jokios ambicijos, kad va čia va dabar tokios mokyklos privačios. Čia tiek burelių, nu dabar atidirbs man štai, va būsi, žinai, nemažiau negu kažkas. Ne. Blamba kaip nerealiai, iš tikrųjų, nes būna, tėvai taip ir daro, ar ne? Tu man kažkas skolingas esi, kai užauksi. Taip. Labai daug investavau į tave. O pavyzdžiui, ką jūs ir Adelė, taip nesinori stereotipiškai žiūrėti tuos vaikus, kad berniukas yra va toks, žinai, mergaitė yra tokia. Kaip tie vaikai skiriasi ir kaip tada galbūt skirtingų auklėjimų būtų net gerai pritaikyti tiem vaikam auginti? Skiriasi, jie labai skiriasi, ne tik, nu, lytis skiriasi faktas, jie temperamentu labai skiriasi. Adelė yra, nu, kaip aš sakau, visiškai social freakė. Jinai, jai reikia tik žmonių, tik bendravimo, tik dėmesio ir jinai nedreba, neatsikelia ir tai, jinai sako, kur mes eisim. Ką mes veiksim. Žiūrėk, aš galiu dabar suplanuoti, ką mes šiandien darysim. Ir tai yra tiesiog, nu, kartais, šiaip labai daug reikia kantrybės ir sakyti, chill. Ir šitą žmogų, jinai kadangi turi labai gerą, nu, jinai šiaip talentą, turi social talentą, tai tu ją turi kaip tik mokinti, žiūrėk, kaip pabūti su savim, kaip nepriklausyti nuo kitų pastoviai. Todėl, kad tai irgi savo, nu, kaip sakau, dedi kilpą ant kaklo, jeigu aplink tave arba dink žmonės, arba kažkas nepasiseks, tai jai bus, nu, čia pasaulio pabaiga, kadangi jinai labai remiasi į tą tokį, tą bendravimą, tą ryšį ir panašiai. Tai ją aš labiau mokinu apskritai, pavyzdžiui, jinai lanko pianiną nuo 3 ar 4 metų. Ir ne dėl to, kad jinai muzikantų šeimoj ar turi kažkokį talentą, nu, jinai turi talentą ir turi klausą, bet ne dėl to, o tam, kad išmokt smulkios motorikos, pabūti ramiai, susikaupti, pabūti su kažkokiu tai daiktu, pavyzdžiui, kuris skleidžia muziką ir kažką, tai yra tas pats, kas pabūti su savim, šiek tiek, žinai, tai, kad jinai dabar, va, tik šiais metais aš jai leidau šokt, nu, va, šitoje vietoje gal aš taip egoistiškai pasilgiau, aš nenorėjau, kad jinai šoktų visiškai. Kodėl? Tad, kad man nebeįdomu. Žinai, kad pats jau tą vėl pas galvoju, oh, come on, iš šachmatų būrelių, bet tai įdomiau, žinai, leisti. Nes nieko naujo. Bet jo, bet negali. Nu, tu matai tą vaiką, jisai nori. Ir plus, nežinau, tokiam mažam amžiui aš nemačiau didelės vertės ir prasmės. Pas mus nėra... Čia dabar gal ir išstumsiu, nėra nei tokių šokių mokyklų, nei tokio pasirengimo, nei tokių trenerių, nei tokių mokytojų, kur labai jau reikėtų, jeigu vaikas šiaip turi talentą sportui ir panašiai leisti nuo labai mažo amžiaus. Tai yra tikrai naudinga, faina ir taip toliau, bet aš kadangi turėjau didesnį pasirinkimą ten būrelių ir panašiai, aš nedemotyvuosiu ir jokis būdis nesakysiu, kad kas leidžia, tai o dieve, kaip blogai. Ne, bet mano požiūriu, pavyzdžiui, tokiam vaikui kaip Adeliai būtų buvęs tiesiog laiko gaišimas, žinai, ir mano ir jos. Jinai lankė meninę gimnastiką, jinai kažkiek lankė baletą, kur yra tas didesnis tiesiog fizinis pasirinkimas. Kol vaikas yra toks mažas ir dar galima iš jo išspausti, žinai, tą bazę, o jai patiko. Nu, ta prasme, ir meninė gimnastika, ir baletas, tik tai kažkokiu momentu į baletas pasidarė per nuobodų jos temperamentui, kas buvo obvious, tai nieks jos nevertė, okay. Ir jinai tą gavo dar gal fizinę bazę, bet jinai po to viskas jau šoks, nori, žinojo pas ką nori, kur nori, tai sakau, nu... Bet blemba labai natūralu, nes mama yra buvusi šokė ir, nežinau, pažiūrėjus tavo vaizdo įrašus Instagram'e, tai natūralu atrodo, kad nuodėlė privalo šokti, labiau, kad nei tikrai ką nei daro to, ką amžiaus, nežinau, aišku, būna ko gero visokių komentarų, kiti gal sako, kad kaip čia dabar tokia mažytė mergytė gali pagal tokias dinas ten, žinai, šokti panašiai, manau, kad tikrai tai būna kritikos. Čia labiau iš tų tekstų gal kritikos, aš irgi mes filtruojam kažkiek palyginus, koks tai dabar yra streamas, jie ne viską, gal ne visų tų tekstų supranta, ir, nu, negal, o tą kontekstą, žinai, ir šoka, bet iš kitos pusės pasižiūrėti tuos pasaulinius, pavyzdžiui, aš nežinau, ar čia reikia taip giliai kvestionuoti, nes iš kitos pusės tą tekstą ir supranta tas suaugęs, kuris žiūri tą video, o ne Adelė supranta. Jis šoka pagal muziką, jei vaibas, jis šoka, žinai. Ar reikia čia kapstyti taip giliai ir ar tai realiai kažką žaloja, išskyrus, sakau, gal tą komentatorių, nemanau. Bet yra tas filtras, yra kur, nu, labai aiškus kažkokie, ten super aiškus kiksmažodžiai ir kažkoks kontekstas, nu, sakau, Adelė, yra dabar toksai trendas, nežinau, jis čia nebepamenu. Kur kažką tai ten su žodžiu seksualiniais tokia potekste. Žodelis, ne, gal nelabai. Adelė, gal sakau šitą, ne kažką sakau, nu, nes nelabai sakau kažkaip, tai tau dar tinka, aš taip pagalavom, žinu, taip
Okay. Na, bet tokiai papasakai, ta prasme, pasitarė su vaiku ir normalu. Jo labiau, kad mes paauglystė galvo, lygiai tą patį darydavom, kažką mes šokdavom. Mes dainuodavom angliškas dainas, dabudy, dabuda, bet nei mes ten suprasdavom, nei ką, žinai, tik nebūdavo socialinių tinklų tokių plačių ir nieks mus negalėdavo ten pakritikuoti, o babytės visą laiką sakydavo, kad nesąmonės daro. Tai aišku, kad taip. Nu, tai, pačios tai, kalbos nesuprasdavom, tai, štai nesąmonė. You know. Tai klausyk, tai tipo Adelė, kaip suprantu, yra labai tokia socialinis draugelis, ne, visiškai, bet pavyzdžiui, Kajus yra kitoks, ar ne vaikas? Jo, Kajus, jisai yra, sakau, Kajus yra toksai vaikas ir apskritai asmenybė, kuri gali pabūti su savim. Jam yra okei pabūti namie, žaisti su žaislais, pavyzdžiui, Adeliai žaislai iš vis yra kažkoks neaiškus, sakau, objektas, jai nereikia nei daiktų nieko. Kajus yra įdomus, atsineša žaisti šachmatais ir šaškiam, pavyzdžiui, nors nelanko jokių būrelių, bet jis atsineša mamą, va, žaidžiam, žinai. Ir arba pats labai daug laiko su savim leidžia, komunikuoja irgi, jeigu Adelė yra, o, labas, hai, žinai, ateina, va, taip, va, tai Kajus labai atsirenka atidžiai, kuo jisai pasitikė, kas jam atrodo, žinai, pagal jį ir su tuo žmogum tada po truputėlį jisai gali labiau komunikuoti. Nu, va, jisai nėra toksai puolantis į žmonės ir norintis. Video visokie, pavyzdžiui, socialas, irgi, ir aš savo vaikus irgi, vaikai ir socialas, tiek integruoju, kiek jie patys nori, kiek jie patys prašo, tuos pačius, sakau, tuos pačius video šokių filmuoti, mane Adelė išmokino, ne aš ją. Jinai iš vyresnės draugės gavo, aš nežinojau, kas yra TikTokas, TikToko platforma, žinai, prisižiūrėjo vasarą, kaip ten reikia, o draugė paauglė, kaip ten, ką reikia, tada sako, tu man nupūsk, nu, aš tik tai pasižiūrėjau, aišku, kontentą, okei, jinai išmoko montuoti, ten kažką va darom, žinai. Oh, wow. Nu, darom, sakau, gerai, žinai, darom. Tai va, tai ir lygiai taip pat Kajus, jisai, jam irgi įdomu, jisai mato, ką mes darom, jisai mato, kad aš kažką filmuoju, kažką fotografuoju ir panašiai, sako, aš irgi noriu va čia, kaip aš ten futbolą žaidžiu, kaip aš tą, kaip aš kitką. Jisai irgi yra komunikabilus, bet gal mažiau, nes tiesiog toks yra. Ir aš niekada neversiu, nesakysiu tavai, tu čia vas tokis greitai ir daryk. Yra, aišku, tokių dalykų, jie labai puikiai supranta ir aš jiems komunikuoju lygiai taip pat, kad socialiniai tinklai tai yra darbas, sakau. Ir arba tu iš jų uždirbsi, arba iš tavęs uždirbs kiti. Sakau, ir tie patys telefonai ir laikas prie ekranų, arba tu generuoji kitiems pinigus, arba tau, arba tu darai turinį, pats esi kūrėjas ir tada tau eina. Sakau, tai yra profesija, tai nėra laisvalaikio praleidimo būdas. Ir mano vaikai, matydami, aišku, gyvą pavyzdį, teoriškai tu gali jiems aiškinti, bet ne kaip rūkantis tėvai aiškina, kad rūkyti yra blogai. Nu, tai... Nu, taip neveikia, man atrodo. Tai jie mato ir jie žino, kad kartais jie irgi turi atidirbti tas pačias reklamas, tas pačias fotosesijas. Jie žino, ką jie iš to turi. Turi atostogas, turi tą, aną, kiek uždirba, tas pačius žaislus ir panašiai. Nėra taip, kad visą laiką, nu vat, reikia varyti, daryti ant žaislų reklamą ir visą laiką yra super gera nuotaika. Bet kažkaip tai nežinau, mano vaikai moka susikaupti, pajausti, susitarti su jais visą laiką galima. Mes turim, kadangi gerą ryšį, tai visą laiką galim labai lengvai susišnekėti. Žiūrėk, padarom taip ir taip, tą ir tą, nes ta. Taip, jo labiau, kad naudos tikrai vaikai gauna, arba kelionės atostogos, arba galų gale žaislai, ar ne. Kažkokia forma vis tiek jie gauna tą atlyginimą, kitaip tariant, ne? Taip, taip, tikrai taip. Šiaip, žinai, aš pagalvojau, pavyzdžiui, ar sunku yra priimti tą faktą, kad, tarkim, didžiąją tą auklėjimo dalį, būtent ta dalis krenta ant tavo pečių, ar ne? Manau, kad Donatas yra tas žmogus, kuris dirba 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Taip. Ir man, žinai, labai įdomus yra tas dalykas, kad ko gero tikrai tų sunkumų būna, bet, pavyzdžiui, tu vaikam esi ir gera, tu kartais būni labai bloga, tu būni griežta, galbūt Donatą mato, nežinau, tarkim, rečiau, bet tėtis vis laik būna va, tas gerietis, žinai. Ar yra to dalyko, kad, blema, mano vaikai mane mato ir griežta ir dėl to gal, tarkim, atsiranda tokia didesnė meilė ten tėčiui, nežinau, galbūt aš čia ir neteisingai kalbu, bet tu supranti mano mintį. Jo, aš suprantu tavo mintį. Ne, mūsų atveju taip nėra, nes, sakau, aš kažkaip tai bent šiam etapui galiu pasakyti, kad su vaikais sukūriau pati tokį ryšį, kur jie žino, kad aš galiu būti ir aš esu iš tikrųjų ir griežta pakankamai, ir gera lygiai taip pat, bet mes su jais pasikalbam apie to priežastį, nežinau, kodėl taip vyksta, kas taip yra, kad būti griežta ir blogai man irgi nepatinka, ta prasme, ir yra toksai ryšys. Žiūrint į Donatą,
Aš kažkaip, jo, jisai, ta prasme, šitoj vietoj ten minimaliai laiko turi vaikams ir šeimai. Ir aš gal jo ryšį su vaikais palikau jam. Kokį jis sukurs, toks jisai ir bus. Ir aš stengiuosi net niekaip to neįtakoti. Nes galų gale, žinai, mes nesukursim ryšio su kažkuo už kažką kitą. Ir panašiai, mes esam atsakingi už save šitoj vietoj. Ir mes gal tai skamba, tipo, ne tokia idiliška šeima, ar ne taip, kaip čia visi tikėjosi, bet mes šitoj vietoj labai atsiskyrėm ir esam, gal aš čia taip iš savo pusės pasakysiu, kad aš nenešu atsakomybės už jo ryšį su vaikais. Faktas, kad aš niekaip neįtakoju, ten nesakai nieko, va, žiūrėkit, koks čia, žinai, kaip būna ir tokia, nu, užtenka proto nežaloti savo vaikų, bet, vat, aš manau, jisai yra saugęs, žinai, žmogus šitoj vietoj ir susikurs, jeigu turės laiko. Blema, šiaip labai protingi žodžiai, nes dažniausiai būna mamos bando gelbėti situaciją, žinai, už visus šeimos narius, ta prasme, ir kad vaikam būtų gerai, kad būtų gerai vyrui, panašiai, tai labai protingi tavo žodžiai. Aš šiaip galvoju, tarkim, kai jūs pradėt kurti šeimą, tu iškart va taip susitaikys su to faktu, kad okei, tai yra žmogus, kuris labai myli savo darbą ir tas darbas yra toks, kuriam reikia skirti labai daug laiko. Okei, aš priemu žaidimo taisyklės, tiesiog... Jo, tikrai taip. Aš sakau, aš šitoj vietoj, žinai, esu toks, nu ir charakteris, ir žmogus, kuris pakankamai išsistrateguoja į toli ir išsiklausiu savęs ir irgi, nu, daug... Bandau ir nepermesti atsakomybės ant kitų, kad čia va, aš čia galvojau, kad bus taip, tai čia tu man sugadinai gyvenimą ir panašiai. Aš labai gerai žinau, koks jisai yra žmogus, kokia jo yra profesija. Aš labai gerai žinau, kur yra duris, kaip sakoma, jeigu man nepatiktų toks dalykas. Ir tiek, žinai, ir tiek žinių. O tavo antroji pusė arba partneris jau renkasi, žinai, savo gal pasi kažkada keisis prioritetai, gal ne ir panašiai, bet aš šitoj vietoj išsirenku savo kelią, savo, žinai, tai kaip aš save matau šitoj schemoj ir einu ir darau tai, kas man reikia. O kiti tegul daro, ką kitiem reikia. Ir tie kiti yra, kaip keistai beskambėtų, lygiai taip pat ir tavo partneris. Žinai, kas mane labiausiai iš tikrųjų apie tave žavi, kad tu bet kokį savo pasirinkimą, tu labai žinai, dėl ko tu pasirinkai tai. Ir ta prasme, tavęs neišmuša niekas, atrodo, kad iš vėžių. Nes būna žmonių, kurie gali sakyti, nu, vat, mama, tai tikrai yra ne profesija. Kas yra tokia? Be pigų jai kalbėti, pinigų ko gero, kad turi, gali barelius leisti ir panašiai. Atrodo, kad tokie žodžiai, kažkokie komentarai tavęs absoliučiai neveikia, tu žinai, ką tu darai ir tau yra vienodai. Ar tu čia per tiek metų spėjai tokią skūrą užsiauginti? Kaip tu tai? Ne, tai nėra skūra, tai yra tiesiog, vat kaip tu sakai, tai yra, aišku, gal charakteris būdo bruožas, nu daug, tiesiog aš esu toksai žmogus ir į viską, į bet ką gyvenime tu gali ir negali, tai yra, ta prasme, gal mums taip patogiau vadinti profesiją, nežinau, tu lankai sportą ar kažką, tai tu arba darai labai gerai, arba esi ten talentingas, arba ten stovi kažkur gale, ten krapštai nosti ir panašiai, lygiai taip pat šeima, arba tu žinai, ką tu darai, žinai, su kuo darai, žinai, kiek laiko tai truks, lygiai taip pat, nes aš nematau irgi jokios tragedijos ar fiasko, kaip čia kai kurie ten nežinau, kada šeimos išyra, arba pasikeičia čia kažkas ir panašiai. Tai tikriausiai buvo toks laiko tarpas atidirbtas, žinai, ir tiek. Ir viskas su tuo yra gerai. Ir kodėl skūra, neskūra? Lygiai taip pat, tai motinystė ar gerai, kad tau gerai, tu turi daug pinigų, tai nieks niekam netrukdo. Tai jūs susiraskit tokį partnerį, moterį, vyrą, beleką, kurie susikurkit savo tokį gyvenimą, nes viskas kainuoja. Viskas. Ir lygiai taip pat toks gyvenimas, aš irgi atidaviau daug, ta prasme, tam tikrų dalykų savo, žinai, tam, kad turėti tai, ką aš turiu. Bet aš to noriu. Ta prasme, čia nepasiskundimas dabar. Ir nieks niekam netrukdo. Tai susiraskit, yra tų žmonių, žinai, pasaulyje, kurie daug uždirba, kurie jūs va išlaikys, žinai, ir darysit, ką norėsit. Tai jeigu mokėsit ir sugebėsit ant to, kaip sakyti, išlikt pirmien. Nes tai yra irgi labai didelis darbas. Blema, žinok, nebeturiu argumentų. Tiesiog, nu,
Ok. Gerai, Veronika, pakalbėkim tada apie darbus, ar ne? Iš tikrųjų, mane labai nustebino tai, kad tu prieš kurį laiką prisijungi prie pat Donato komandos. Taip. Kaip nusprendėjai tą sprendimą priimti ir kaip tuo metu viskas tau atrodė prieš, tarkim, dirbant su juo ir kokia situacija yra šią dieną? Nes mes prieš pokalbį dar kalbėjom, sakau, tikrai turiu draugų, kurie dirba kartu ir, pavyzdžiui, tie žmonės sako, nuklausykit, mes ten fantastiškai leidžiam laiką tiek namuose, mes dirbame, esam labai laimingi ir aš tada pagalvojau, kad, na, aš su savo antra pusė tikrai negalėčiau dirbti. Tiesiog to net nenorėčiau, net matyčiau. Tai galėtum pasidalinti, kaip viskas yra iš tikrųjų, nes, nu, žinai, nupiešti tą tokį rožinį vaizdelį, mes labai greit visi galim. Jo, tai visų pirma, mes nu, ne taip ir seniai dirbam, kaip atėjo ta mintis ir nusprendžiau prisijungti. Tai buvo šiaip labai organiška, kadangi Donatas liko, ne tai kad liko, bet atsiskyrė nuo buvusios komandos, buvo toksai tiesiog vat, klausimas, ar bandom daryti kažką tai kartu, kas finansiškai šiaip labai patrauklus modelis yra visų pirma, ar ne. Ir mes kaip ir nusprendėm, kad okay, žinai, aš sau nusprendžiau iš kitos pusės, kad nu, pabandom, nes aš irgi turiu draugų, kurie dirba kartu, yra kurie, vat, kaip tu sakai, sako, o dieve, tikrai niekada gyvenime ir tikrai ne. Nu, pabandėm. Ar aš rekomenduočiau kitiems iš savo patirties? Ne, nerekomenduočiau iš tikrųjų, nes tai, nu, ant tiek viską plakti į vieną yra arba abi asmenybės turi būti nu ant tiek brandžios ir ant tiek mokėt atskirti iki siūlo, ant tiek, nežinau, gal taisyklės tokias susirašyti, kad vat iki penkių mes ten verslo partneriai, o nuo šešių mes jau kažkas tai, o nuo septynių mes jau dar kas nors, kas pavyzdžiui šiuo atveju, kadangi mano šitoje vietoje partneris yra menininkas, vadinkim, dar plus, tai čia iš vis yra ne, nu, jokių šansų. Ir va, ir tai yra toksai, kaip sakau, labiau pabandymo. Ne pabandymo, tarsi, tai yra rimtas darbas, tu jį dirbi, plus aš irgi esu iš tos srities, nieks man tenais labai nenaujo buvo ir labai fainai. Bet nežinau, sakau, ne, yra dar procesas, kur aš nenorėčiau dabar irgi atskleisti, nu, vat, kažko, tai žinai, daugiau, taip, taip, kuo, natūralu. Kiek tas truks ar panašiai, bet toks sudėtinga, labai sudėtinga iš tikrųjų. Tai mano atveju tai yra labai sudėtinga. Tai realiai dėl to, kad tu pastoviai apie tą darbą, ne? Tu darbi apie darbą, grįžti namo vėl apie darbą ir tai atrodo tą pačią tematiką mes pastoviai. Taip, ir pastoviai apie darbą ir šiaip, sakau, atskirti tą viską yra labai sudėtinga mūsų atveju ir žodžiu, nu, dar tokiam, kadangi tai nėra irgi labai seniai, tai viskas dar yra to eksperimento, sakyčiau, labiau būtų ir svarbiausia leisti savo kažkaip duoti, nuspręsti vėliau, ne, jeigu nepatiks, tai vis laik yra galimybė tai, kažkaip vat, tiesiog, jo, na, tikrai, pabėgti. Jo, būtinai, tai žinoma, kad tai nėra. Nereikia kentėti, žinai, ir būti. Tai, ne. Nes šiaip galvoju, man tai labai baisus dalykas atrodo, kad kritika, jeigu va tave, tarkim, artimas žmogus kritikuoja darbe, tai atrodo labai asmeniškai turėtum priimti. Tai taip ir yra, tu priėmi labai asmeniškai ir plus yra labai irgi nu, sudėtingas niuansas, kad ir tas žmogus tave gali kritikuoti labai asmeniškai. Nes jeigu tu dirbi darbe, tu dirbi vis tiek nu, ne su žmonėms, kuriais tu gyveni, tai yra kultūros lygis kitas, sakykim taip. Tai šitoj vietoj, žinai, tas buitekas, jisai persimeta labai stipriai ir į tuos darbose. Ir dar stipriau. Ir tada gaunasi, kad tu dar daugiau paskesti toj tokio, žinai, buity. Bet čia priklauso irgi nuo žmogaus kultūros, nuo žmogaus charakterio, nuo gal išsilavinimo aplinkos, kaip jisai yra išauklėtas, užaugintas ir panašiai. Turiu omeny, nu šiaip žmogaus žmonių, kurie dirba kartu. Tai šitoj vietoj, jo, vat yra labai didelis nepatogumas toksai. Šiaip man atrodo, kad žmonėms dažnai atrodo, kad, nu va, tarkim, jeigu dirba kartu, tai toks čia darba, žinai, tai negali gal kažką numuilint panašiai, o man, pažiūrėjau, atrodo šona, kad kai dirbi savam, tai dirbi dvigubai daugiau, negu kad šiaip dirbtum kažkur ofise, žinai, 5 valandą tiesiog. Nu, taip, tai lygiai tą patį galima ir apie ofisinį darbą pasakyti, nu tai ką, čia atėjai, atsigėri kavytės, nuėjai ten parūkyt, biški pasidėjai prie kompo gražiai, tada pietukų su kolegom nuvarė, žinai, papietaut, pabūt, tada žiūrėk, jau čia, žinai, ir 5:30 galima. Nu tai nėra, kad ten 9 prakaitai varvėtų.
ir plus ne sau dirbi, tai... Nu, ta prasme, viską galima ir labai kritiškai pasižiūrėti ir taip pasakyti, kad nėra kas veikti, žinai, ir kaip tik pasižiūrėti, kaip žmonės tengiasi dirba būna ir dar ir ne sau. O kada dirbi sau, tai yra tokių dalykų. Vieni iš tikrųjų yra, kurie, sakau, tiesiog net ne, nu, prisirašo savo vyro įmoniai ir nedaro nieko, ar ten ateina, žinai, va, ir po to išeina į manikiūrą, kiti arė ten nuo iki, bet aš sakau, tai ta prasme, nėra prasmės kritikuoti nei vieno, nei kito, nei trečio modelio, jeigu jūs norit ir galit būti tais žmonėm, kurie yra tiesiog fiktyvo atlyginimą gauna, nieko neveikdami ir gerai gyvena, tai būkit, nes irgi tu kažką tai tokio darai gerai, kad tu tame esi ir niekas tavęs dar iš to neišmetė. Ir ta prasme, up to you, čia yra talentas, bet kas, bet koks gyvenimo kelias yra talentas ir yra, žinai, kryptis. O klausyk, būna, pavyzdžiui, tokių to momentų dienų, kai galvoja, taip norėčiau kažką daryti tiesiog savo visiškai, kad nebūtų ta veikla susijusi su donatu. Tikrai tiesiog, taip. Aš suprantu, kad žinai, tu tą vidų žinai, kaip viskas yra iš vidaus, kad tu dirbi, tu padedi savo vyrui panašiai, bet ta žinai, vat, nuomonė kitų galbūt žmonių pastovė, kad nu vat, be pigų kalbėti, dirbo pas savo vyrą, ko gero geras labai sąlygos, geras atlyginimas, bet aišku, žmonės taip kalba tiesiog iš pavydo. Tai yra labai paprasta. Žmonės taip kalba dėl to, kad kalbėti tikriausiai. Bet, nu, iš tiesiog, nes, nu, dėl to, kad kalbėti. Reikia apie kažką kalbėti. Ar yra, jo, aš tikrai labai, ta prasme, yra, vat, būti šalia žinomesnio žmogaus, tai yra ta kaina, kad tu visą laiką esi, ir irgi čia nėra nei blogai, nei ką, čia yra pasirinkimas, žinai, tame, nu, vadinkim, taip, šešėlėje atseit, kad... Taip yra, nu, nes tas žmogus yra ryškesnis, žinomesnis ir panašiai, ir tu prarandi savo identitetą kažkokiu, tai jei, aišku, klausimas, ant kiek tai yra svarbu ir ant kiek vėlgi, kaip tu sakai, kai kurie ten laksto per intervus, varo ten dar kažką, tai žinai, ir bando va taip, va, žinai, irgi kažkaip krapštytis, kai kurie savo visiškai kitą kryptį pasirenka, kai kurie iš vis niekaip yra nežinomi ir, pavyzdžiui, nu, kai kurių žinomų žmonių partneriai yra iš viso, sakau, net nepagalvos, kad, ai, tiksliai, taigi turi ar žmono, ar vyra šitas žmogus, palauk. Tai... Pasirinkimo dalykas, ar aš norėčiau kažkaip tai atsiskirti savo, dabar, vat, sakau, mano buvo labai didelis tikslas iki tam tikro amžiaus, dar tas amžiaus nepraėjo, bet yra būti su vaikais, šitoj vietoj labai stipriai save realizuoti, ką aš ir padariau, dabar atsiranda, ką jūs, aišku, dar yra mažas, bet jau pirmą klasę kitais metais atsiranda daug daugiau, tada man buvo, atėjo irgi gal vat tokie ir geri etapai, tada atėjo labai tikrai patogus pasirinkimas, kada dar vaikai buvo didesni, bet jau nemaži, tas dirbkim kartu. Okei, tai yra irgi labai man buvo priimtinas modelis, kad aš dabar staiga neišeisiu į ofisą ten nuo 8 iki 5, kur aš ir nenorėčiau, ir negalėčiau, ta prasme, va dabar staiga tokio įdirbio reikėtų, galėčiau, bet palikti su vaikais, kad va viskas dabar manęs nebus, aš negalėsiu vežioti jūs ten va 13:30 į pianiną ir panašiai, ir ne, ir atėjo va toksai modelis. Okei, man jisai, sakau, aš dar sutikau dėl to, kad man jisai patogus yra, asmeniškai man. Važiuojam toliau, dabar dar vaikai auga ir irgi yra dar kitas etapas, atsiranda dar daugiau laiko ir dabar aš turiu vietos, jėgų ir noro, tą savo, žinai, energiją, mano energijos irgi tiek vaikams nebereikia, nes jiem bloga nuo manęs bus labai dar svarbu viens kitam nenusibost. Tai dabar aš turiu tos laiko, vietos ir energijos skirti būtent tai kitai pusiai. Savo verslui, savo tai savirealizacijai jau netgi atskirai nuo to paties donato. Okei, okay. Galėtum pasidalinti, vat, kokia kryptim norėtum įti? Ar čia dar viskas dar ainsterdė? Dar viskas. Aš sakau, aš labai nemėgstu kalbėti apie tai, kas yra nepadaryta. Tai čia, žinai, kalbomis liks. Bet dabar yra būtent šitas etapas, kada aš pradėsiu skirti laiką būtent šitai daliai. Viskas sudėliota, žodžiu. Blamba, čia nerealiai, tikrai, ta prasme, tu ne tik, kad turi kažkokių teorinių pamąstymų, bet tu realiai kažkokius pirmus žingsnius žengiai, kad galėtum vadaryti savo veiklą, ne? Taip. Nerealu, tikrai pas tave viskas sudėliota, klausyk. Jeigu taip toliau, tai gyvenimą jos iki galo nusidėliojus. Nusidėliosim gyvenimą iki galo. Wow.
Ok, nerealu. Klausyko, pavyzdžiui, tarkim, kai tu priėmė kažkokius sprendimus, kurie tik tai tave liečia. Nu, pavyzdžiui, tavo verslai, dar kažkas, mm-hmm. ne, panašus dalykai. Kiek tau yra svarbi būtent Donato nuomonė ir sprendimų patarimas? Kiek man yra svarbi? Ta prasme, nu, tu esi kaip žmogus, kuris žiūri, nu, kokio srity, nežinau. Nu, tu pasitari, dabar geras klausimas, kiek svarbi pagalvos. Nu, pavyzdžiui, dabar, kai kažką ar nepradėjai naujo daryti, jo. Nenori dar atskleis, bet pavyzdžiui, jeigu Donatas būtų nepalaikęs tavo sprendimus, kitų, nežinau, Veronika, galbūt čia nepais panašiai, ar tu esi tokia tvirta savo sprendimais, kad galvoji, okay, man nesvarbu, kad tu galvoji, bet aš viduje žinau. Jo, kad... jo, tikrai taip. Mes ir mūsų nėra toksai... santykis, kad aš galėčiau pasakyti, aš galiu pasakyti, kad kažkas man ten nepatinka ar panašiai, bet ne, net negalėčiau, nematau prasmės, ta prasme, aš nematau prasmės riboti jo ir lygiai tas pats, žinai, šitoj vietoj, aš manau, kad yra ir iš jo pusės, nes jeigu jisai sako, kad jisai va, išvažiuoja metam į Ameriką, tai, nu ką, susidėliojam dalykus ir visą gerą. Tai, nu, o prasmė, o kokia prasmė, kad nu, mes nei mama, nei tėtis viens kitam, kad ką, kažką draust, kad tu kažko negali, ne, nu, tai čia yra kažkoks tada keist. Aš tai taip, aš nenorėčiau, kad man tai būtų, aš nedarysiu to kitam žmogui. Tai ant kiek yra svarbi, jeigu jis pasakytų, kad čia yra nesąmonė ir tai būtų visiškai neargumentuota kažkokia tai nuomonė ir panašiai, bet aš nenoriu. Nu, tai... Nežinau, ką pasakyti. Jo, tavo nuomonė tik tai. Visi mes turim savo nuomonę. Visi mes žinom, kur yra duris. Klausyko, pavyzdžiui, kalbant apie Instagramą, ne? Aš nežinau, ar labai daug apie jį kalbėčiau, bet man kas labai, vat, nu, turėjau tokį klausimą. Mačiau, kad tu turi virš 50 tūkstančių sekėjų, kas yra tikrai labai solidus skaičius ir galvoju, tau Instagramas yra daugiau tokia saviraiškos erdvė, pasidalinti, pasikalbėti, galbūt ir patarimų moterim duoti ir atgal tą grįžtamą ryšį pajus, o galbūt yra vieta, iš kurios tu visai jau neblogai gali uždirbti. Tai yra ir tai, ir tai, iš tikrųjų. Tai, tai yra erdvė, kur tu iš tikrųjų bendrauji, kadangi yra ta auditorija, reiškia, tu esi kažkam tai įdomus, reiškia, tu irgi neši atsakomybę už savo turinį, už tai, ką, kaip tu darai ir panašiai. Ir man tai yra, aš gal nesu visą laiką, aš save labai patikrinu, aš nesu nuo to labai priklausoma pati, kaip nu, kad jeigu dinktų vat, tas Instagramas ar dar kažkas, tai ir čia man būtų baisi bėda, ar aš ten žiūriu, o dieve, kiek čia jau dabar laiko, ar kas. Nu, kažkaip tai, labai, labai aš į tai žiūriu paprastai. Tai yra platforma, kur aš galiu pasidalinti kažkokia tai savo patirtim, savo kažkokiam tai žiniom, šiaip pakelti kažkam tai nuotaiką ir jaučiuosi dėl to gerai, nes Tavo sekėjai seka tave savo laisvą valią, aš ne, nu, ta prasme, tu nestrymini niekam, kas nenorėtų to matyti, ar tai yra gera platforma užsidirbti pinigų, lygiai taip pat taip. Tai yra galų gale dabar jau šiais laikais, tai yra verslas. Kuo tu, aš gal irgi nenaudoju savo platformos labai, jau jeigu taip labai aš versliai pasižiūrėčiau ją, tai visiškai kitaip strateguočiau, visiškai kitokį, ne visiškai, bet dar kitokį turinį daryčiau, dar kitokį ten tą tvarkaraštį turėčiau ir panašiai. Tai nėra mano labai didelis kažkoks tai verslas, nes aš norėjau savo pasilikti ją vat, taip vat, labai, labai lengvai, taip kaip aš norėčiau, ne taip kaip reikia, o taip kaip aš norėčiau. Tai, žodžiu, tai yra ir tai, ir tai. Nerealu, man atrodo, kad gali ir būti savimi to ir platformų ir dar uždirbti pinigų, tai realiai, nežinau, fantastika, galiu tiek pasakyti, ar ne? Svajonių darbas, svajonių gyvenimas. Jo, kažkaip mes kaip prieš tai dar kalbėjom, prieš pokalbį, tai man labai strigo tavo mintis, kad realiai reikia labai gerai supras, kad tas Instagramas yra platforma, kurioje žmonės vis tiek nori daugiau mažiau matyti pozityvą, ne? Ir, pavyzdžiui, tu irgi nesi tas žmogus, kuris sakytų, kiekvieną dieną keliam dabar ir rodom, kaip yra ten negatyvu ir panašiai, verkintis vaikai ir panašus dalykai. Tu esi už tai, kad realiai reikia filtruoti, ne, tą turinį, kad nereikia visada kiekvieną dieną kelti. Tai, kas iš tikrųjų yra tavo gyvenime? Aš nesu, aš pati, aš gal taip pat iš savo pozicijos buvo tokia tema, kad nu, kaip ir tos socialinės platformos iš kitos pusės ir žaloja žmonės, tuos, kurie žiūri, nes tu žiūri ir tau pradeda atrodyt, kad visi dabar yra Dubai ir atostogauja, visi dabar čia guli prie baseino, o tu čia toks varguolis, čia Lietuvoje, žinai, neaišku, kokią pliurzą kasi ir nors ir reiškias kažką blogai darai savo gyvenime. Ir žmonės kaip ir pradeda dėl to atseit, kad blogai jaustis. Ne atseit, o kai kurie. Tai čia yra gal žmonių, tų, kurie pradeda taip
jaustis ir arba kažkoks tai tas emocinis psichologinis neišprusimas, arba nežinau, gal mažai pasidomėta, kas tai yra, nes reikia suprasti, kad tos platformos, to prasme, žmonės kelia tik tą, ką jie nori kelti. Ko mes nenorim, kad jie matytų, mes nerodom. Ir jeigu dabar vardant kitų pradėsim mes kelti savo buitį, nežinau, kažkokius tai snarglius, ašaras, pats užsidepresinęs, aš ta prasme galiu belekiek visokių depresinių teorijų pasakyti, iškelti ir kad apskritai faktiškai gyventi yra neverta, kadangi žmonių populiacija yra per didelė šitoj žemėj, tai nueiti ir nusižudyti yra geriausia, ką tu gali padaryti apskritai ir padovanoti mūsų planetai. Bet nu, come on, toksai ta prasme to irgi, man atrodo, nereikia ir kaip tu gali labai negatyviai ir buitiškai kelti tą turinį ir ar kažkam nuo to pasidaro geriau. Klausimas, gal kartais, kada tu keli tą turinį tokį labai, labai, labai išrankiotą, ar ne, ir pozityvų, gal kartais gerai pasidalinti, kad va, žiūrėkit, man irgi šiandien šalta, nėra nuotaikos, tai kas su manim, laikykitės, žinai. Jo, davai mes bet, kartu, žinai. Davai mes kartu, bet tada kažkaip tai tą išvinioti, vat, davai mes kartu kažkaip pasikelkim, va, varykit, atsigerkit kavos, gal praseikit, žinai, pešiom ir pasidarys geriau. Bet tiesiog man, pavyzdžiui, nepadeda, kad ten, nežinau, kelia kažkokius tai ir vaizdus, nuotraukas arba vaizdus, kurie yra be filtrų, bet tokie, nu, labai agli būna. Ne tai, kad tiesiog be filtro ar be kažko, tai čia okay, žinai, bet tokius jau net to, kur net nejauku būna žiūrėti. Nu, koks, negali pasakyti negražus žmogus, bet tu, nu, bet ką gali ten ar nufotkinti ar panašiai, jeigu tu esi apkūnesnis ar kažkoks, tai, nu, ten tokį bjaurų kampą pasirenki, kad, o dieve mano, Bet tai irgi sutikim, kad yra verslas, yra dėmesio, ta prasme, trauka. Ir glensas tas filtras yra tai, kad susirinkti kuo daugiau streamo ir laikų. Ir ta bjauri realybė, ir tas yra realybė, tik tai yra vienų žmonių realybė, tai yra kitų. Yra lygiai taip pat, lygiai tam pačiam, kad susirinkti streamo ir laikų. Ir kuris iš šitų dalykų yra geresnis, aš nežinau, aš renkuosi matyti, man fainiau matyti žmonės, Dubajui su gražiom suknelėm dar kažkur tai mane labiau pamotyvuoja negulėti ir verkti, kokia aš esu čia nelaiminga, o kažką tai daryti, kad jeigu aš ten norėčiau būti ar atsirasti, irgi galėtum tą tai patį aš daryti, tą ir daryčiau. Jo. Jeigu man tiesiog gražu, o kaip fainai pasidžiaugti, aš kažkaip moku dar už kitus pasidžiaugti. Nežinau, mano vaikai lygiai taip pat. Vat moko už draugus pasidžiaugti. Pliam, žinok, ta visa labai yra sveikas požiūris, nes kažkaip aš būna vis tiek pakliūnų pakimbanto Instagramo, taip žiūriu, kaip gerai žmonės gyvena ir panašiai, ir atrodo pats tikrai ne ką prašiau gyveni, viskas yra labai tvarkoj, bet taip žiūriu, galvoju, pliam, galėtų dar geriau būti panašiai, ir aš vis tiek pakimbu. Ir būna vat netgi tokių situacijų, kad pavyzdžiui, gilygiai tą patį darau, būna tokia liūdna nuotaika, žinai, nieko tu nekeli tą Instagramą, panašiai, būna gerai, vat noriu su visu pasauliu pasidžiaugti. Tai. Ir galvoju, vat būna tau, kur pavyzdžiui, tau galbūt reikia tiesiog kelti, yra labai šudina nuotaika, prastai jauties, bet pliamba, davai, kelsiu. Ir biškai pafeikinę. Jo, aišku. Aišku, tai aš dar kartą sakau, tai yra algoritmas ir tai yra tas streamas, tas ryčas, kurį tu turi palaikyti. Arba daryti tam tikras didelės pertraukas tam, kad aš asmeniškai, aš iš vis sakau, nu, aš tai socialiniais tinklais ir tuo, kas yra vieša, aš netikiu. Todėl, kad viskas, sakau, tu netgi Bet kas netgi nusiskundimas, kad o dieve, kaip mane čia gali kritikuoti, ten kažkas rašyti komentarus, kad aš esu ten negraži, ar per kvaila, ar per kažkokia, tai irgi yra dėmesio traukimas į save. Ir nusakau, viskas, kas yra vieša, yra netikra. Tai yra tik tai dalis kažkokia tai detalė išimta iš tikrovės. Man irgi labai, pavyzdžiui, man awkward žiūrėti, kaip žmogus nuoširdžiai verkia ir kelia tą į Instagramą. Ir tu galvoji, nu ką žinau, man keista. Nu nes tai jau yra labai feikinis veiksmas kažką tai, žinai, save filmuoti. Nu, negi, kada tau iš tikrųjų ten, nu, batai, nežinau, tu miršti, kaip blogai tu save filmuoji. Bet gal atėjo toks amžius, kad, žinai, tau, nežinau, tu griūsi be sąmonės, bet tu dar spėsi į kokį priepolį, bet tu dar vis tiek save filmuosi. Ir aš nežinau net, kam to reikia. Tau to reikia, kitiem to reikia. Ir tai jau dinksta, nu, man dinksta iš vis to tikrumo pojūtis, nes jeigu
tu galvoji save filmuodamas, kaip tu ten gilioj depresijoje verki. Tai sakau, tai pusė tavo smegenų vis tiek galvoja sąmoningai, pala. Dabar čia save pafilmuosiu, nes aš bliaunu, dabar čia bus peržiūras, va kažkam tai gal net padės ir taip toliau. Nu tai kiek tu esi nuoširdus šitoj vietoj? Tik 5%. Bliamba, žinok, kaip tu taikliai viską pastebi, kaip tik prieš kokį porą savaičių žiūrėjau vieną influencerą mūsų Lietuvos, tokia labai jau top. Ir ta prasme, vieno storio metu pradėjo tiesiog verkti, žinai, vat, kad mano gyvenime irgi visko būna, galbūt ten darbai sekasi, bet gal va, ten asmeniniam gyvenime kažkas tokio. Ir aš taip žiūriu, galvoju, bliamba, kaip ir užuojautė, bet iš kitos pusės galvoju, gal čia tokia reklama kažkokia paslėpta, vat, žmogus taip gal to ryčio nori pasiekti, vat tokie dalykai kyla. Tai, nu, aš labai sutinku, kad tam Instagram'e yra tokių dalykų, kuriuos reikia vartoti labai atsakingai, aš taip galvoju. Taip, aišku, įmanoma, ta prasme, tu kalbi, tu kaip su savim, žinai, tokią išpažinti, ir kalbi ir susigraudini ten dėl kažko tai ir panašiai. Bet sakau, bet tai tikrai nėra ta pure emocija, kuri iš tikrųjų tave valdo 100%, todėl kad anyway, tu darai kažkokį tai side veiksmą, apie kurį tu mastai ir galvoji. Nu, tai paprasta psichologija. Aš taip sakau, jau galų gale, jeigu jau tu miršti, ar tau yra tikrai desperatiška ten depresija, kažkokia isterika, dar kažkas. Nu, nefilmuosi tu savęs. Va, man labai patinka su tavim kalbėti dėl to, kad viską atvirai, taip, žinai, viską iki pat kaulelių išnagrinėjom ir tiesiog yra taip, kaip ir aš, žinai, viskas yra labai paprasta, arba pinigai slepiasi, arba kažkokie kitokie tikslai. Šiaip, apie ką labai norėčiau su tavim dar pakalbėti, tai yra apie psichologinę sveikatą. Ir iš tikrųjų mane pati labai nustebinai, kadangi podcastų metu, pokalbių metu mes labai daug kalbam apie būtent tą mental health, bet kažkaip net neplanavau su tavim apie tai pakalbėti, nes atrodo, kad tavo gyvenimas yra toksai, žinai, puikiai sutvarkytas ir atrodo pas tave viskas taip sklandžiai sekas, kad tau net nereikia dėti pastangų, bet būtent, kad tu būtum tokia, kokia esi, tokia tvirta, žinanti, ko tu nori. Tai, Veronika, labai norėčiau, kad pasidalintum, ką tu darai, kad tavo psichologinė sveikata būtų iš tikrųjų kiek įmanoma geresnė. Jo, ką aš darau, čia reikia daryti ne dabar, o vaikystėj ir sakau, vat šitoje vietoje aš esu ir labai dėkinga ir man labai tikrai pasisekė, kad aš susidūriau su kovų menais, kad aš susidūriau su tam tikrai žmonėm, kurie mane labai gerai išmokino dirbti su savo galva, su savo emocijom, pasižiūrėti į viską iš trečio taško ir susidėlioti, sustoti, mokėti sustoti. Susidėlioti visą laiką ir lygiai taip pat susidėlioti taip, kad tu, jeigu kažkas nesidėlioja, kaip tu susidėlioji, tas tave nenuvestų į kažkokią tai duobę, nes žinoti, kad visko pasiekti, ar iš visko yra, ta prasme, ar iš visų padėčių yra kaip minimum 5 išeitis. Ir yra visokių point of view. Ir tu pastoviai, ir kada tu turi įpratį pastoviai, va taip, tiesiog taip mąstyti, čia yra mąstymo būdas, tada tu neįsiduri į jokias, nežinau, nerimo, priepolius, panikos, atakas, nes tai yra viskas mūsų galvoje. Ir aš ką suprantu, ką daryti su tuo, kada jau žmonės tame yra, aš nežinau, nes aš nieko panašaus neturiu, nepatyriau ir nežinau, nebent tai gali būti, nežinau, kažkokių tai medžiagų įtaka, vaistų, alkoholio, nežinau, dar kažko tai. Tai aš labiau tą žinau, ką aš turėčiau ir norėčiau daryti su savo vaikais, kad jie irgi turėtų tokį maks stiprų psichologinį pagrindą, nes tai kartai to dar labiau reikės. Mes dar taip visai, žinai, nieko, nors irgi dabar tas mental health visų yra, aš net beveik ant pirštų galiu suskaičiuoti, kiek yra žmonių, kurie nežino, kas yra panikos atakos, ar nevartoja kokių nors vaistų, ar dar kažko, tai čia kažkada susėdom, visai nemažai žmonių, buvom dviese, tokio, o, galvam, gerai, nu, tai mūsų mažuma. Tai va, bet sakau, bet tai yra labai labai didelio kažkokio tai darbo ir įpročio nuo vaikystės. Jeigu tu to išmoksti, jeigu tu tą supranti, jeigu tu pamatai tą schemą, tai tu ir gali dėliotis. Bet palauk, teisingai aš suprantu, kad tai buvo ir tėvų auklėjimas, galbūt ne tai buvo tėvų, kovos menai. Ne tėvų, labiau kovų menų ir trenerių. Ir tai buvo tikrai tokios, kaip ir sakyti, metodikos, kaip dirbti su savo psichika tiesiog. Nu, pavyzdžiui, galėtum kokį pavyzdį pateikti. Nu, tarkim, yra, tarkim, stresinė situacija, ne žmogus, tarkim, vat COVID-as buvo, prarado darbą, iškart visi tokia panika puola. Tai ką yra, patartum? Yra, aš ne tai, kad čia patarimai, žinai, čia tu arba moki, arba ne. Pavyzdžiui, kaip nuo vaikystės, ar ne, kaip visą laiką mokino, pavyzdžiui, tu nuo to, kad tu ateini į erdvę, žinai, apsižiūri,
ten kampus, žmonės, kas tau patinka, nepatinka, kas yra pavojinga, nepavojinga, kas yra ten toli nuo tavęs, arčiau, ką tu arčiau prisileidi. Toliau lygiai taip pat sakau, kad iš kiekvienos padėties yra kaip minimum kelios išeitis, kad į viską tu gali pažiūrėti, į visą situaciją, į visą savo būseną, į viską dar iš trečio taško tu žiūri iš savo, nu pavyzdžiui, kad yra santykiai su kažkokiu žmogum, kas mus irgi labai trigerina, išmuša ten iš vėžių ir panašiai. Ir yra aš iš savo taško gali pažiūrėti, iš kito žmogaus taško gali pažiūrėti, gali iš trečio taško pažiūrėti, kur irgi dar dėka savo patirties kažkokios tai gyvenimiškos, po to tu supranti, kad daug kas mums atrodė anksčiau visiška pasaulio pabaiga, ten visiška tragedija, tu supranti, kad nu kiek, savaitė, dvi, viskas. Ir po to tu net sunkiai, tai va, geras pavyzdys, tas pats COVID-as, ar ne? Mums atrodė, kad viskas, pasaulio pabaiga. Tai išsineškim iš to mental health pamoko, kad viskas, visiems buvo panika, ta prasme, atrodė, nebėra darbų, kažkas kažką nebėra darbų, nebėra draugų, nebėra, ta prasme, nieko, žinios, nu apokalipsė kažkokia tai. Kiek mes dabar iš to atsimenam, ko? Nieko. Ne, o gyvenimas toliau. Ta prasme, viskas. Tai kiek praėjo? Labai mažai laiko praėjo. Tai reikėjo palaukti viso, ir nereikėjo eiti kartis ant šakos, nes tai pasaulio pabaigos, tai pasirodo, tai neatsitiko. Reikėjo palaukti kiek? Mėnesį, du, tris, keturis. Tada, aišku, dar buvo sudėtinga, mes neturėjom tos patirties ir labiausiai trigerino tai, kad tu nežinojai, kiek tas tęsis. Toksai nežinojai, kaip čia dabar susidėlioti, žinai, tuos žingsnius. Bet tu tikrai žinai, kad reikia palaukti. Nepanikuoti, nepulti į isterikas, neprasidėti, nes tai ir sukelia po to tos panikos visokius priepolius tą nerimą ir tu kuo toliau, kuo labiau save trigerini šitoj vietoj, tuo labiau į tą panirsti. Tai išsineškim labai gražią pamoką. Netgi COVID-as nieko mums nepadarė. Realiai. Bet žinai, aš dabar galvojam, tarkim, kai mes turim tą teoriją, nu atrodo, okay, tarkim, bus praktika, tikrai viską pritaikysiu. Bet kaip tau pačiai, tarkim, buvo, kai buvo COVID-as, ane, tie koncertų nebėra, panašiai, skaitykim, šeimos pajamos, va, į apačią. Nulinės, nu ir vat, ką tuomet daryti, ar iš tikrųjų nebuvo tos panikos? Bet ir išlaidos, žinok, labai sumažėjo. Iš tikrųjų, taip. Tai buvo, ne, panikos, sakau, panikos nebuvo, buvo vėlgi, okei, susidėlioti, žinai, bent kelis planus, kokį, kiek tu turi to vis tiek, nu, mes esam irgi protingi, mes turim kažkokį tai biudžetą, kažkokias santaupas, ar ne, visą laiką, ten neaišku kokia situacija, bet kažkiek tai, kad pratemti, žinai, nu, pusę metų, sakykim, ir tada žiūri, kiek tu turi laiko, veiklos kai kurios liko, ką tu galėsi, žinai, nu kada jau reikės į voltą varyti dirbti, galim dar mėnesį temti, ar žinai, ar jau čia pradėti bukintis, o kodėl ne, nu ir tu tai bandai, ta prasme, pasižiūrėti kelis variantus, kiek gali laukti, ką gali dar daryti, kada jau ten reiks į statybos į Vokietiją varyti, žinai, ten kažką veikti ir panašiai, ar jau pradėti kaukės siūti, žinai, staiga, ar dar ne, ir vat, aš nežinau, man atrodo, nu nėra padėčių be išeičių, nebent ten tragedijos didelės atsitinka ar dar kažkas, tai kur jau tau tikrai ten viską išmuša, bet šiaip, nu, pasižiūri, aišku, tie, kas gal liko iš vis be cento, žinai, dar kažkaip, tai, nu, tiem žmonėm labai buvo sunku, bet... Nu, na, mes gyvendami irgi žinom, kad tu gali pakliūti bet kokią situaciją, kada tu liksi be pajamų, kada tau reikės gal kažkokio laiko ir panašiai, ir tu turi tą laiko, vat, tą ar palygiai tas pats karas, kada jis atsitiko, tai daug žmonių nežinojo, ką bėgti dabar čia, rinkti daiktus, jo, labai didelė panika. Likt, laukt, žinai, ar ant tavęs čia, ar tave čia iš vis išsprogdins dabar čia, žinai, rytoj ir panašiai. Tai irgi buvo, baigėsi COVID-as, atsitiko karas. Irgi buvo atsisėdai ir susidėliojai, ką darai, jeigu taip, ką darai, jeigu taip, ką darai, jeigu taip. Ir taip pasistė. Ir visą tą reikia daryti ramių protų, todėl kad ta vidinė panika ar nerimas, nu, jis tau tik sugadins dalykus. Ir tu dar tik labiau gali apkrėsti to savo pačius artimuosius, žinai, nu, kažkas turi likti sveiko proto, jeigu moki. O kad likti sveiko proto, reikia mokytis. Lema, žinok, klausaus tavęs ir atrodo, nu, okay, reikėtų gal kokią gynybos, nežinau, ministeriją pasiūks kažkai. Psichologiškai sudėliot paleisti tave žinai per teliką, kad taip nuramintum žmonės. Iš tikrųjų, nežinau, ar tie kovos menai, bet akivaizdu, kad tu esi nu, labai psichologiškai stiprus žmogus. Ir man atrodo, kad šeimoje labai daug tos ramybės atneš, ar ne? Nes ko gero, menininkai irgi dažnai būna žmonės, kurie jautrus, ima labai viską iširdė. Tu atrodo, kad tu esi, galiu pasakyti, netgi Donato tokia asmeninė psichologija. Bet taip man iš šono atrodo.
Psichoterapeutė. Tokia, žinai, jo, tikriausiai, čia jau Donatas gal labiau galėtų, žinai, pasakyti, bet jo, matyt, kad taip okay. Gerai, Veronika, mūsų pokalbis į pabaigą, bet iš tikrųjų norėčiau dar vieną temą paliesti, iš tikrųjų apie tavo išorinių grožį. Ir galbūt kiti gali sakyti, vat, kaip čia kalbėti apie kažkokį grožį yra nesąmonė, bet aš galvoju, kad visos mes moterys apie tai kalbam, mes galvom tik tai galbūt gėda pačiom pasidalinti. Ir tu labai gerai mūsų pokalbio pradžioje pasakėjai, galbūt kiti mane žiūri ir galvoja, nu vat, o be pigų genai, supranti, šokie pusė gyvenimo bus, kaip gerai atrodo. Tu man pasakyk, ko iš tikrųjų reikia, kad tu gerai atrodytum ir jaustumės. Galbūt yra mityba, tai yra sportas, yra kiti dalykai. Tiesiog, kas yra labai tau svarbu? Išoriniam grožiui. Man apskritai, gal man grožis kaip grožis žmogus yra gražus tada, kada jis yra, aš labai banalu, tada, kada jis yra sveikas ir laimingas. Grožio standartai, mes kiekvienas juos prisitaikom sau. Yra, sakykime, ten, nežinau, standartas grožio yra, kad tu turi būti kūdas tikriausiai, kaip čia pavadinti, žinai, kažkoks ten neraukšlėtas, nežinau, ir nekreivas. Kiti, pavyzdžiui, bet būna apkūnių žmonių tokių, kur pasižiūri taip gražu, ta prasme, tas kūdas atrodo, kas serga. Palyginus, nes jis yra kažkaip, tai tas pats žmogus yra save priėmęs, jis yra laimingas. Žinoma, dar yra tik tai vienas toksai dalykas, būna apsileidę žmonės. Tai apsileidę žmonės, tai jau, nu, su grožiu tikriausiai, vat, tas ir yra, yra standartai, svarbu, man atrodo, yra neapsileisti ir būti gražiam pačiam sau. Ir tada žmogus tą spinduliuoja. Man gražu yra taip, kaip aš atrodo, ar ne, vat tokia forma. Ir aš tikrai savo keliu stiprius reikalavimus šito, nes čia tik aš pati savo, todėl kad man pačiai yra taip gražu aš, o taip negražu aš. Ką reikia tam daryti? Dirbti daug reikia. Ir visų pirma, irgi reikia su savo galva, susitvarkyti mitybą. Bet ta pati mityba irgi nebūtinai valgyti, nežinau, vien tik tai dumblius ir žalias, bet savo aš kaip man. Pavyko, bet dar anksčiau aš tą esu pasidaręs. Aš susitvarkiau savo požiūrį į maistą. Man, pavyzdžiui, maistas ir valgymas yra, nu, koks, nežinau, penktailis procesas. Aš nesijaučiu taip kažkaip tai labai prisirišusi prie maisto, kad man tai būtų be galo svarbus dalykas, dėl to aš neturiu galbūt tokio įpročio daug valgyti. Jeigu aš nepavalgau, tai aš ten pas mane bloga nuotaika ar dar kažkas, tai pas mane taip nėra. Bet aš kažkada tai su savim labai labai daug labai padirbėjau, kokius metus, nes pas mus būdavo irgi, čia irgi seniai labai įpratus atvarai pas kažką į svečius, o ten, nežinau, vaikščiodavau, aš labai dažnai, nes labai daug visokių draugų ir panašiai, ir ten nukrauta visokiais maistais dar kažką. Ir jeigu tu sėdi, tu valgai, sėdi, valgai, ir irgi galvoji, nu palauk, galvoji, vat sėdi, norėsi, po to biškį paimsi, tada norėsi, nu tai grįšiu namo, nusipirksiu, jeigu aš noriu taip jau to pirago. Nes tada iš tikrųjų buvo pas mane ir svoris buvo kažkiek tai didesnis, žinai, ir aš norėjau numesti kažkiek tai svorio ir taip galvoju. Bet reikia, nu, gražiai atrodyti man daugiai, kad čia netrigerinti, žinai, visų kitų. Nes tai buvo pasidaręs tiesiog ir toks rijimo įpratis. Aš irgi buvau pakliuvusi tą kilpą, kur tu valgai ne dėl to, kad tu alkanas, ne dėl to, kad tu nori, ne dėl to, kad kažkas veikai, o dėl to, kad, nu, va, tiesiog toks kažkoks savaiminis procesas, žinai, maisto. Ir aš irgi labai ilgai taip su savo, žinai, galva aš nekėjau, vat po to, vat pažiūrėsiu, norėsiu, ir kažkur tai pusę metų, metai įsiprogramavo tas taip, kad tas maistas nebėra įpratis. Tai yra tiesiog sąmoningas vartojimas tam, kad būti sveikam. Bet ne daugiau. Jis neįtakoja mano nuotaikos, jis neįtakoja, nežinau, kaip aš jaučiuosi ir panašiai. Galbūt tiesiog jis man reikalingas tam, kad aš gyvenčiau. Man patinka skanus maistas, aš esu irgi, galiu būti išranki ir neišranki maistui, bet viskas va tai, va, aš sakau, ir vaikus lygiai taip pat bandai auklėti, kad jie nepakliūtų į tą tokią, va, labai, bet sveikai, tai jiems tik tai kol kas netiesiogiai, apie maistą nieko nesakai, ar apie ten išvaizdą ir panašiai, bet tas sveikas gyvenimo būdas kažkur, tai jisai sveikas tau, irgi kiekvienas pats sau išsirenkam tas sveikas bendrai, nemanau, kad yra vienas kažkoks tai būdas, kuris tinka visiems. Jo, faktas, kiekvienam yra unikalus, žinai, būdas. Aš jį pastebė, kad mes lietuvės esam pakankamai griežtos savo išvaizdai. Nežinau, pažiūrėjau, kaip tu, kaip galėtum, žinai, vertinti, bet aš tokį Instagramą sekiu
seku vieną tokį bičą, kuris ten kelią turi, nežinai, ir tiesiog mieste pakalbina žmonės ir sako, vertink save ten nuo 1 iki 10. Žinok, žiūri, daug žmonių vertina ten 6-7, tapasme, matau bičius, panas, kurios fantastiškai gerai atrodo. Kaip tu galvoji? Todėl, kad aš manau, negriežti mes esam savo, mes esam šiaip labai tokia, kaip sakau, nu, bet kaip ir oras, mes pilka tauta, mes nepasakysim vieni kitiem gražau žodžio jokiais būdais, mes patys, bet mūsų tėvai mus taip auklio, tu tik nesigirk. Ir yra tokių, žinai, nu, kaip sekasi, ai, žinai, nu, dabar nesakysiu, nes tai gerai, nu, bet nieko nesakau, žinai. Nu, tai va, tas pasakyti, kad man sekasi afigienai, aš esu, žinai, gražus ar graži, pasakyti kažką tokio parduotuvį ten kam nors kitam ir panašiai, mums yra tiesiog žiauriai nepriimtina dėl mūsų auklėjimo. Aš kada atsimenu, mes išvažiavom šokti į Ameriką, į LA, ir tu eini gatve ir sako, oh, you have nice pants, žinai, ar dar kažką, tai tu galvoji, kas tau yra, ko čia nori iš manęs. Ir pradžiai tu jauti, kad tavo tokia reakcija yra, kad tau atrodo, kad ko čia kimba prie tave žmonės. O jie nieko nenori, jie tiesiog gali eiti ir pasakyti, o, žiauri gražus plaukai, ir eiti toliau. Ir nei jie kažko iš tavęs nori, nei jie tave kabina, nei jiems 100 metų. Nu, tiesiog žmogui atrodo gražu, jis gali tau pasakyti, jie dalinasi. Aš kiem be pigų kalbėt, visą šiltą labai ir gerą. Taip, nėra kalbos. Jeigu pas mūsų saulė šviestų kasdien, gal irgi kitokie būtumėm pozityvesnė. Nu, sakykim, bet iš tikrųjų tai yra tas mūsų postsovietinis, žinai, auklėjimas. Ėst viens kitą, jau jeigu reikia, tai čia jau mes pirmi, žinai, talentingi šitoj vietoj esam, bet kažką gražaus pasakyti, tai ne. Ir lygiai taip pat, po to mes pradedam žiūrėti save. O iš kur po to tas atsiranda, tos panikos atakos, tas visas, žinai, nerimas ir dar kažkas, tai nes žiauri yra daug negatyvo. Nu, labai. Bet, sakau, bet tai turi tiesiog mirti kartą tikriausiai. Kad tam mes turim auklėti kitaip savo vaikus. Va, gal ką aš geriau pasakysiu, pozityviau reikia pavaryti. Jo, reikia pozityviau. Tam reikia, man labai patinka, pavyzdžiui, sakau, Adelė su Kajom lanko mokyklą privačiai ir tenais, man irgi buvo nuostabu ten atvaro jų, pavyzdžiui, klasiokai vaikai, ir jie ten kažkas su nauja striukė, kažkas gali, žinai, nežinau, kažką turėti telefoną. Ir sako, o, kokia faina tavo striukė, kaip nais, sako, žiūrėk, aš ten turiu naują penalą. Ir jie ne tai, kad aš irgi turiu naują penalą, žinai, ten traukia iš kur nors. Jie sako, o, koks tavo fainas penalas, žiūrėk, 3 aukštų, wow, kokie pieštukai. Ir tu galvoji, bliama, kaip fainai. Kad jie nekonkuruoja, nepradeda, tai aš irgi turiu telefoną naujo, o mano tėtis, žinai, kokią mašiną vairuoja. Ir nėra to pas juos. Gal dėl to, kad yra šiaip tokia aplinka, žinai, susidarius. Ir aš kuo toliau, nu, kuo labiau ir kuo ilgiau noriu, vat, išlaikyti jų tą sveiką psichiką, kad geriau yra džiaugtis už kitus, tu pats turi tą, ką tu nori ir to, ko tau reikia. Nereikia turėti noro ar ambicijos, žinai, norėti turėti, nežinau, aš vairuoju ten kažką, o ten kažkas vairuoja kažką, nu tai... Aš darau ir turiu tą, ką aš noriu. Tą, ką aš galiu sau leisti, tą, ką aš noriu. Tas, kas man sveika, kas manęs nevargina. Man būtų, pavyzdžiui, vargas turėti, nežinau, Maserati kokį nors. Ir atsakomybė per didelę fui, nenorėčiau. Nu, bet tai ir viskas. Žinai, ir dėl to aš neverksiu, kad kažkas tai turi. Ir tu tą patį bandai ir savo vaikuos. Ir dėl to jie moka labiau už kitus pasidžiaugti, negu bandyti kažkaip tai matuotis, kaip aš. Jo, parodyti, kad galbūt aš turiu daugiau ir mano tėtis, mama yra, žinai, tokie. Ir jo, ir tokiu vaikų yra, ir, nu, ne tik, kad vaikų, tokio apskritai žmonių yra, žinai, nemažai, ir sakau, ir tam, vat, reikia, aš manau, kad reikia, aš turiu ambiciją kažkokią tai tą, kaip sakyti, sulaužyti tą tokį, žinai, užburtą ratą. Tai yra kita karta, jie visiškai kitaip matys, nežinau, ir šeimų modelį, ir santykius vieni tarp kitų, tarp vyrų, moterų, ir pasaulyje kitaip matys, ir jau mato, žinai, mes jau juos tik vejamės. Su jų greičiais, ta prasme, reikia tik spėti. Jo, mums slėptis po lapu, žinai, dabar prieš tą naują kartą. Klausyk, pavyzdžiui, Veronika, o tu gyvenime pasiekiau tokį lygį, kad tave pradėjo džiuginti maži dalykai kasdienybėje? Ne. Žodžiu, kad vos podelė ryte tikrai neužtenka, ne, kad diena būtų gera. Ne, aš labai noriu su savim, žinai, ties to dirbti ir iš tikrųjų ne. Aš galiu sakyti, kad jo, ir tu savo primeni, bliama, dabar atskėlis, žiūrėk, dabar kavos, dabar taip tu gali atsisėsti ant savo. Būna, iš tikrųjų, tu užsiparinai gyvenime ir galvoji, nu, vat, kažkas yra ne taip, žinai, kažko trūksta. Ir aš žinau, kas, bet tie dalykai, nu, ko aš noriu, pavyzdžiui, siekti ir ko aš dar negaliu, neturiu laiko, man nesigauna ar neturiu kažkokių tai idėjų ir tas tave labai pradeda veikti negatyviai.
Ir aš ir man gaila kol kas, kad tas veikimas yra didesnį, turi man didesnį įtaką, aš negaliu nuo to visiškai vat, atsijungti ir pasidžiaugti, kad vat, žiūrėk, aš čia turiu didelius namus, turiu sveikus vaikus, turiu, ta prasme, negyvenimas šiaip realiai orojus. Bet aš manau, kad tai irgi tai yra žmonių psichologija. Jeigu mes mokėtume, taip, įvertinti tai, ką turime, ne? Ir būti tame, kame turime laimingi, būtų progresas, būtų lygus nulis. Tada žmogus apskritai nei jis tobulėtų, nei jis norėtų, nei jis, nu viskas, mes visi tiesiog sustotume savo, žinai, tam komforte, o iš tikrųjų žmogui netiek daug reikia. Jeigu mes tokį skilsą, žinai, turėtume. Taip, la, teisingai suprantu, kad realiai, jeigu, tarkim, būtų daugiau tos savirealizacijos iš tavo pusės, ar ne, pavyzdžiui, dabar veikla, kurią tu pradėsi, tai realiai tavo gyvenimas kaip ir būtų, nu, visi stalčiai yra puikiai užpildyti. Tai yra šeima, tai yra santykiai, tai yra vaikai, tiesiog va, trūksta kažkokios detalės, nes šiaip tai viskas gyvenime yra tikrai super. Ne, nėra pas mane, jeigu kalbant apie mane, tai nėra pas mane gyvenime taip, nes kada tu pildai vieną stalčių, tai tuštėja kitas stalčius ir tai yra žinai, kaip aš sakau, tai iš rytų filosofijos tai yra sansara. Nėra, ta prasme, yra dalykas, į kurį aš daug save investuoju ir realizuoju kažkokia tai sritis nuo to kenčia. Bet aš tiesiog gyvenimą priemu labai, ta prasme, nėra pas mane nei tobulos šeimos, nei ten kažkokių tai tobulų aplinkybių ar dar kažko, tai nes, sakau, neperplėši gal šiknos ant visko, bet yra man prioritetai kažkokie tai dalykai, kažkokius tai dalykus aš šiaip žiūriu į tą pačią, pavyzdžiui, šeimą, santykius ar panašiai, tiesiog tu žiūri daug plačiau kažkaip tai pagal savo, į ką mes į šitą temą šiaip nesigilinom. Nu, vat, yra kaip yra, žinai, nėra. Yra, sakau, visą laiką yra, jeigu tu darai vieną dalyką labai gerai, tai kitas dalykas neįmanoma jo. Jo, natūralu, kad gerai. Ta dėmesį kažkaip koncentruoja, žinai, tai ten negali būti visur 100% dėmesio. Taip, ir nėra 100% ir neturi būti, nes, sakau, tai yra pasirinkimo dalykas. Labai neru. Žinok, aš tikrai negalvau, kad bus toks įdomus pokalbis, atvirai kalbant sakau, nes bandžiau ieškoti prieš pokalbį labai daug interviu ir pažiūrėjau, kad, nu, Veronika tikrai nėra tas žmogus, kuris savo dėmesį bet kam duotų, bet kur eitų, bet kuo kalbėtų. Tai labai ačiū, aš tave pamatau, iš tikrųjų, pamačiau tave visiškai kitokį. Negu kad man susidarė kažkoks įspūdis ir yra dar kartelė gal priminimas, kad netikėkim tuo, ką matom kažkur, ką rašo kiti, realiai žmogų reikia išklausyti patį. Tai, Veronika, labai norėčiau padėkoti, kad atėjai ir aš labai mėgstu užduoti, kaip ir neužduoti, bet paprašyti pašnekovo, kad jisai kažką palinkėtų vat savo. Tai, vat, pavyzdžiui, ko šiais metais tau labiausiai norėtų, ko labiausiai trūktų. Gali tai būti paprasti dalykai, tai yra miegas, galbūt daugiau pasivaikščiojimo, galbūt savirealizacija, galbūt, nežinau, kelionės. Ko labiausiai dabar norėtum šiame gyvenimo etape? Gali būti, sakau, maži dalykai, galbūt savybė kažkokia. Gyti? Sau palinkėčiau daugiau klausyti savęs ir mažiau remtis kažkokiais tai kitų nuomonėm, pojūčiais. Nu, tų kitų nėra pas mane labai daug, kuo aš remiuosi, bet labai dar labiau susikoncentruoti į savo asmeninę liniją, būtent tai, ko aš noriu, kas man yra gerai ir išgirsti dar labiau save. Va taip pat. Tai reikia daugiau meditacijos, ne? Meditacijos, nebūtinai meditacijos ir veiksmų. Žinai, išgirdai padarei, va tai va labiau. Nežinau, jaučiuos kaip po motivacinės vat, kalbos tokios. Labai ačiū tau, Veronika, tai beje, kaip dabar tavo diena, tarkim, kokia bus? Bus intensyvi? Šiandien labai dabar reikia skirti, Adelė turi duburelius ir Kajus turi duburelius, tai antradienis būna toksai jau po pietų turbins. Ir dar pasidaryti darbus tame tarpe, vat kol laukiu vaikų, kompas, žinai, ant kelių ir pim. Nu tai vat, tai prasme, mama driverė ir dar dirbantį darbus, taip kad šaunuolė, labai ačiū, kad atėjai. Ačiū tau labai, kad pakvietė.